Ką veikia vyrai, kai jų nemato moteris? Mes šiaip ne, tokiam nestandartiniam. Labą dieną. Sveiki, labas. Atsiprašysiu. Sveiki, gudė. Nu? Nu? Neatsimeni. Ne, nu, kažkas žaminėlės gal reikėtų. Nu tai žalias čiužinys mokyklos sporto salėj. Labas, labas. Aistė, kaip tu? Kokia aš tau aistė? Livija aš. Klasės susitikimas. Berniukai sugrįžta. Ir konceptas čia geras sugalvotas šito vakarėlio, ne? Nu, Tikinuose nuo gruodžio 29.